renkami studentai, tai jų pradžio buvo prisirinkę daugiau, o paskui likom mes trysė. Raugalas, bet jis paskui pavardę pakeitė į Ramoną, Kungytė ir aš. Tai vat tie studentai mes ir baigim tą dizainą. Pirma laida buvo. Daukantas buvo kaltininkas. Nes buvo, apie tą dizainą buvo labai daug prikalbėta. Bet to aš dirbau skaičiavimo mašinų gamyklos projektavimo. SKB buvo tokia organizacija, jie aš jau dirbau. Ir vat man, reiškia, aš tada pajutau, kad aš kaip skulptorius aš ten negalėsiu dirbti. O kaip dizaineris aš labai reikalingas. Ir vat aš tada pasiryžau perėti į dizainą. Ir dizainą aš tikrai daug padariau. Visa skaičiavimo technika lietuviška mano projektai. Vaizdų turiu galvoje.